Šiandien, bičiuliai, mes turim neįlinę dieną. Ir tą neįlinę dieną mes apžvelginėjom absoliučiai neįlinį automobilį. Tai automobilis, kurio pagrindiniai konkurentai yra tokie automobiliai kaip Mitsubishi 3000 GT, Toyota Supra ar Mazda RX-7. Automobilis, kurį žiauriai senai svajojau pavairuoti, o vadinasi jis 300ZX. O tas 300ZX, kurį mes apžvelgiam šiandien, yra pagamintas 1991 metais, jam daugiau negu 30, po kapotų 3 litrų darbinio turio benzinas, pavarų dėžė automatinė, varantis ratai galiniai, o į aplinką išmetamos CO2 lygus maždaug 270 gramų vienam kilometrui. Labai daug. Pirmasis Nissanas su Z raidė modelio pavadinime pasirodė dar 1969 metais. Ir tas automobilis turėjo net du pavadinimus. Jis vadinosi arba Nissan Fairlady Z arba Datsun 240Z. Šis modelis buvo gaminamas 9 metus iki 1978 metų, kuomet pasirodė antroji karta pavadinimu Datsun 280Z. Tą modelį gamintojai naują pardavinėjo 5 metus, o 1983-aisiais pasirodė trečioji Z modelio karta ir pirmoji karta pavadinimu 300ZX. Tą automobilį gamintojai pardavinėjo iki 1989 metų, kuomet pasirodė štai ši gražioji ir ketvirtoji Z serijos karta. Šis modelis buvo naujas pardavinėjamas net iki 2000 metų. Tiesa, visi modeliai po 96 metų jau buvo skirti tik tai Japonijos rinkai. Na, o visai nesenai Nissan pasaulį pristatė jau 7 Z kartą. Na, o varikliai, su kokiais galėtume atrasti šį modelį, yra vos 3. Visi 3 3 litrų, visi 3 V6, skirtumas tik tai turbinų kiekis. Pats silpniausias variklis turės apie 230 arklio galių, pats galingiausias 283. Na, autoplius.lt portale taip pat galima šiuo metu rasti keletą tokių modelių, tik tai jeigu ieškot, paskubėkit, nes dažniausiai jie skelbimuose tikrai neužsistovi. Kalbant apie kėbulą, tai man šis automobilis, ko gero, yra vienas iš gražiausių apskritai japonų kada nors sukurtų automobilių. O žurnalas GQ, rašantis apie automobilius, 2010 metais šį modelį pavadino vienu iš gražiausių automobilių pagamintų per paskutinius 50 metų. Negaliu nesutikti. Gražiausia dalis man yra ta, kad čia nieko nėra perkrauto. Ilgas nuožulnus kapotas. Kvadratiniai žibintai, kuriuos beje 1998 metais pasiskolino Lamborghini Diablo, gamindama savo faceliftą. Toliau turim posūkius, rūko žibintus ir viskas. Čia daugiau nieko nėra, nieko čia ir nebereikia. Automobilio ilgis 4 metrai 52 cm, tai jis kone pusmetriu trumpesnis už mums įprastus miesto sedanus. Aukštis nuo žemės vos 12 cm, tai kur važiuosit su tokiu automobiliu, reiktų rinktis labai atsakingai. Na, o iš viso toks modelis gali turėti 3 skirtingus kėbulus. Cabrio, kupė ir targa tokį, kokį turim štai čia. Na, o gale labiausiai akis turbūt krenta stilingi juodi žibintai ir 4 mažiukai, bet savo darbo puikiai atliekantys duslintuvai. Man atrodo, kad apskritai šito automobilio kėbulas yra nepavaldus laikui, o pats automobilis tai nebe ateities, o jau dabarties klasika. Na, o nežinantiems, kas yra targa, trumpai papasakosiu. Tai galimybė trumpam savo automobilį paversti kabrioletu. Stogas labai nesudėtingai nusima, įsideda į maišelį, tada įsideda į bagažinę, prisitvirtina diržais ir gali lėkti savais keliais. Pabaigoj išsitraukėt stogą, įsidedat atgal ir važiuojat savo šiltai namo. Įsėdusi šitą 91 metų automobilį turim paprastas tų metų plastmasės, tačiau jas palietus akivaizdu, kad jos gerokai minkštesnės net negu kai kurių apynaujų automobilių. Kažkokio apdailų čia ypatingų neturim, turim štai tokio originalią apdailą visur automobilyje, aš ją pavadinčiau treninginę apdailą. Įprastai centrinė konsolė būna pilna mygtukų, šį kartą tų mygtukų čia nėra, turim magnetolą ir pavarų permetimo svirtį, o viena iš įdomių interjero detalių yra tai, kad
diržas sumontuotas ant durų. Vadinasi, mes galim užsisekti diržą, atsidaryti duris ir mus ištinka štai tokia juokinga situacija. Tačiau įdomiausia dalis bene yra už vairo. Už vairo turim visus mygtukus, kuriuos, kaip minėjau, prastai turėtume turėti štai čia centrinės konsolės vidury. Dešiniai pusėje esantis mygtukai valdo klimato kontrolę, ne oro kondicionierių, klimato kontrolę 91 metais. Ir aišku, valytuvus, kairiai pusėje esantis mygtukai valdo kruizo kontrolę, žibintus, galinio lango apšildymą ir taip toliau. Visa tai yra padaryta dėl to, kad vairuotojas visada galėtų vairuodamas, nenukėlęs pilnai rankų nuo vairo, reguliuoti mygtukus vienoje ar kitoje pusėje. Ar tai patogu? Nežinau, turbūt parodytų tik tai laikas bendraujant su to automobiliu. Kalbėdamas apie sėdynės, pradėsiu nuo to, kad jos labai labai patogios. Jos labai minkštos, šiek tiek prilaiko iš šonų, kaip ir priklauso sportiniam automobiliui. Atrodo, kad jos labai gerai išsilaikiusios, bet aišku, savininkas išdavė, kad jos po 30 metų naudojimo tokios nebuvo, jos yra persiūtos, bet iš esmės su jom viskas labai gerai. Keleivio sėdynė valdoma mechaniškai, na, vairuotojo sėdynė yra valdoma automatiškai, tai kas yra labai gerai. Bet šiaip, nors ir turbūt taip neatrodo, vietos man tikrai yra sočiai, gal kojom būtent keliam truputėlį mažiau dėl didelio vairo, bet čia visur sukiotis galiu pakankamai patogiai ir jaučiuosi laisvai. Pats vairas gal kiek ir didokas, norėtųsi truputėlį mažesnio tokiam automobilį, bet tais metais jau taip ėjo. Ant jo, aišku, nėra multifunkcinio valdymo, čia yra du mygtukai, vienas pypsi, o kitas irgi pypsi. Spidometras, aišku, analoginis, visiškai paprastas, čia nesiplėsiu, tik paminėsiu, kad turbininiai modeliai dar turi ir turbino slėgio matoklį štai čia vairuotojo rodmenyse. Na, o kalbant apie lietuvės, tai jas turim visas tris. Vieną štai čia, kur akivaizdžiai laikysit savo telefoną, vieną štai čia, kuri nėra labai gili, bet tikrai patogi, ir aišku, vieną įprastą lietuvėlę štai čia. Ai, bet labai patogu įlipti. Na, o Targa tai yra vienintelis modelis, kuris turės ne dvi, o keturias sėdimas vietas, bet, na, galinės vietos tai yra tik tai simboliškos. Čia gali sėdėti du maksimos maišeliai. Bagažinė atsidaro tik tai patraukus svirtelę štai čia, užkišus pirštus giliai čia. Jos talpa 300 litrų, dugnas visiškai lygus, bet gilus, aišku, po apačią dar turim ir atsarginį ratą, bet šiaip čia daug vietos nėra, čia daug daiktų nesivežiosit ir pagrindėta bagažinė skirta tik tai turbūt susidėti stogui. O čia dar turim tokią gražią vietelę, kuri gali dar ir uždengti stiklą. Nuo pagrindinė šio automobilio problemas atradom štai tokias. Pasitaiko galinės ašies vairo mechanizmo, vadinamo haikas gedimu. Benzino purkštukai jautrus kuro kokybei. Pilant nekokybišką kurą, labai tikėtini gedimai. Targa modeliuose pasitaiko vandens prasisunkimų pro stogo tarpinės lyjant. Na, o perkant tokį automobilį, savininkai rekomenduoja atkreipti dėmesį į kėbulo būklę. Visgi modeliui jau daugiau nei 30 metų. Tai turbūt niekieno nenustebinsiu, pasakęs, kad automobilis valdomas gerai. Iš tikrųjų, kėbulas pakankamai padoriai prilipęs prie kelio, jis platus, žemas, šiuo atveju uždėti neoriginalus 18 solių ratlankį, bet jie yra platus, tai viskas su valdymu yra labai gerai. Bet kadangi čia nėra labai daug saugumo sistemų, tai tikėtina, kad įstaigų posūkį važiuojant per greit ir per stipriai akceleruojant galėtumėt pajausti tokį momentą, kuris vadinasi oversteer, lietuviškai kalbant perteklinis pasukamumas, kuomet įvažiuojant į posūkį tiesiog nuslysta galinė dalis. Tai pasekmės galėtų būti labai skaudžios ir mėgautis reikia atsakingai. Tiesa, kai kurie tokie turbininiai modeliai turi mano jau įvardintą haikas sistemą, galinių pasisukančių ratų sistemą, ir šita sistema automobiliai yra tikrai ne tam, kad būtų lengviau parkuotis prie parduotuvės aikštelėje. Ji yra skirta tam, kad būtent va tokiose mano įvardintose situacijose automobilis važiuotų kuo stabiliau ir valdymas būtų kuo geresnis. Šiuo atveju važiuojam su atmosferiniu varikliu, be turbinų, tai šitos sistemos mes neturim. Galbant apie komfortą, na, tai situacija yra nei gera, nei tragiška. Detalizuosiu. Važiuojant mieste,
pervažiuojant per gulinčius policininkus, ypatingai mažuosius, tai tikrai reikia prisistabdyti, nes gausit smūgį į kėbulą ir aišku paskui į nugarą, bet ilgesnėse užmiesčio kelionėse, sakykime, nuo Vilniaus iki Klaipėdos, kurios aš vadinu grandtūrinimais, tai šitas automobilis gali būti, kad būtų labai malonus, nes jis toks, na, lyg ir atrodo, kad prie didelio greičio turėtų pradėti palengva plaukti. Pavarų dėžė, 4 pavarų, automatinė, veikia jį kartais vidutiniškai, kartais tragiškai, bet čia taip jau yra, jinai yra 91 metų automatinė pavarų dėžė. 4 labai ilgų pavarų. Tai jeigu ieško tokio automobilio ir turit galimybę rinktis tarp mechaninio, kuris būtų 5 pavarų, ir štai tokio automato, tai net nedvejokit ir iškart griebkit mechaninį. Net nepaisant to, kad kainuoja truputėlį brangiau, bet tikrai bus verta. Kalbant apie sąnaudas, tai truputėlį pasiskaitinėjau, pasikalbėjau su savininku ir priėjom išvadą, kad tokie automobiliai mieste ima maždaug apie 14 litrų 100 km. Į užmestyje, pavyzdžiui, važiuojant vėlgi link tos pačios Klaipėdos, šito automobilio savininkas sakė, kad automobilis ima 12 litrų 100 km, važiuojant tvarkingų 130 km per valandą greičiu. Turint omeny, kad variklis 3 litrų, benzininis ir dar 91 metų, tai ant tokių sąnaudų negalim pykti. Aišku, kuo daugiau spausit, tuo daugiau kils ir sąnaudos. Kalbant apie matomumą, tai nežinau, čia lik truputėlį norėtųsi daugiau matyti. Per galinį langą viskas matosi puikiai, aišku, veidrodukai kiek mažoki, bet per juos irgi viskas matosi neblogai. Vėlgi, kaip kupė tipo sportiniam automobiliui, tai tikrai negaliu pykti, o aišku, jeigu matomumas prastas, visada galim nusimti stogą ir tada matysis dar daugiau erdvės. Kalbant apie garso izoliaciją, tai panašu, kad čia tokio dalyko apskritai nelabai yra. Jeigu tai būtų kupė, gal izoliacija būtų truputėlį geresnė, bet dabar turim langus be rėmų, turim nuimamą stogą, turim didelį variklį, kurį vos paspaudus jau girdisi apsukos, tai na, aišku, mieste dar susikalbėti tikrai galima su šalia sėdinčiu kolega, bet ko gero išvažiavus į automagistralę jau teks pamiršti pokalbius ir pasigarsinti kolonėlės, kurios beje yra Bose. Ar verta pirkti Nissan 300ZX? Na, jeigu ieškot mano racionalaus atsakymo, tai turbūt, kad tikrai neverta, tai senas automobilis, kuris labai daug kuro ryja ir kurio eksploatacija yra labai brangi. Bet manau, kad čia racionalumo turbūt ieškoti nereikia. Tai labai gražus, labai daug emocijų suteikiantis ir jau klasika tampantis daiktas, kurio kainos beje šiuo metu nėra jau tokios ir didelės. O jeigu teisingai prižiūrėsit, tai manau, kad jis tik tai brangs bėgant metams. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot, gerų pasivažinėjimų ir iki kito karto.